Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Ką aš visada rekomenduoju tėveliam, tai leisti vaiką visur, kuris nori. Aš kai sakau visada, prieš prievartą arba liepiamąją nuosaką mes niekada nieko nepasieksim. Labiau akcentuokimės ne visur būti kartu, o kokybiškai leisti laiką kartu. Bet kuriuo atveju visi mūsų vaikai yra mūsų atspindžiai. Kiek vaikui yra svarbu to, ko tėvai užsiima? Tėvai parnešdami, rodydami pavyzdį vaikam namo, vat ir daro tą pagrindą. Todėl tėvam aš turbūt ką patarčiau, mokytis patiems. Sveiki, įsijungę laidą Tėčio akimis iš mūsų laidos studijos, kur kiekvieną trečiadienį kartu su mūsų pašnekovais stengiamės išmokti, kaip užauginti sveikus ir laimingus vaikus. O šiandien ne tik sveikus ir laimingus, bet dar ir sėkmingus. Ir su mumis šį vakarą studijoje Laura Šukienė, mama, lektorė, kūno kalbos specialistė, karjeros konsultantė ir Master Academy įkūrėja. Labas vakaras, Laura. Labas vakaras, Laurinai. Tai šiandieną, kaip jau ir paminėjau įžangoje mūsų žiūrovą, mes kalbėsime apie tai, kaip užauginti sėkmingus vaikus ir savim pasitikinčius vaikus, ar ne? Tai turbūt pati pradžia yra nuo pačių mažiausių ir kaip mes jau žinom iš savo kitų laidų, ar ne, kad tie pirmieji metai yra tai, kas vaikui galva ateina labiausiai ir užsifiksuoja visam gyvenimui. Ar yra, Laura, tam tikrų technikų? Visi tėvai, žinoma, nori, kad jų vaikai būtų sėkmingi ir gabūs ir laimingi ir savim pasitikintys. Ar yra kažkokių technikų, na, kuriomis tėvai galėtų vadovautis savo kasdieniame gyvenime, rodydami tą pavyzdį? Nes mes suprantam, ar ne, kad viena yra ką tu ugdai, bet visai kas kita yra, kai vaikas kasdien tave mato ir iš tavęs ima tą pavyzdį. Na, žinoma, tai yra vienareikšmiškai to, ko tėvai užsiima, tokia, kokia jų kasdienybė, kiek jie laiko praleidžia kartu. Žinoma, tai ugdo vaiką ir augina. Iš esmės, ką aš labiausiai turbūt norėčiau atkreipti dėmesį ir patarimą tėveliam, kurie mūsų klauso, tai turbūt neblokuoti vaiko norų, o suteikti jam galimybės. Ir tai yra tai, kad, ką aš visada rekomenduoju tėveliam, tai leisti vaiką visur, kuris nori. Įvairiausius būrelius. Nori čiuošti, tegu čiuožia. Nori piešti, tegu piešia. Nes kaip jam save patikrinti? Ir nereikia pykti ant vaiko, kad jisai truputį pabuvo gal pusę metų ar kiek ir sako, nu man nebepatinka. Nereikėtų versti. Aišku, yra tam tikra metodika, kada sakoma, kad na, jeigu pradėjai darbą, turi pabaigti iki galo, tai irgi savotiškas ugdymas vaiko, na, tiek ištvermės, tiek pabaigimo darbo iki galo ir taip toliau. Bet aš kai sakau visada, prieš prievartą arba liepiamąją nuosaką mes niekada nieko nepasieksim, nes gausim tiesiog tokį atgalinį ryšį, kuris bus protestas tiesiog ir konfliktas su to mažu vaiku. Nes iš principo, ar ne, jeigu mes, sakykime, kalbame dabar apie dar iki mokyklinio amžiaus vaikus, bet jau dažnai jau prasideda kažkokie tai būreliai ar ne užsiėmimai, kur mes bandome tarsi atrasti tai, kas yra tai, kas jo žavi. Ir ypatingai turbūt dabartiniam amžiui, technologijų amžiui, tą dėmesį sutelkti, tą norą į vieną veiklą yra labai sunku, nes ir tų pasirinkimų tarsi yra labai daug. Nors sako, kad tarkim sporte, ar ne, vieną veiklą ir jeigu tu daug dirbsi, tai tu praktiškai bet kur vis tiek gali pasiekti, ar ne, jeigu nuo mažų dienų pradės. Tai kur tas aukso vidurys, Laura, iš principo, ar ne? Vis tiek, nes tėvai auklėdami ir nori išugdyti va, tą žmogų, kuris jau jeigu ėmėsi, nu, tai daro ir daro iki galo. Nes tarsi mes ir paklausim, kur tu norėtum, bet kaip jūs ir sakėt, vaikui irgi yra sunku apsispręstis, nežino, ko jis ten sulauks nuėjęs. Na tai ką, pirmiausia, turbūt pasakyčiau tai, kad jeigu mes kalbam apie sportą kaip o tokį, tai mes sportą turėtumėm labiau traktuoti kaip vaiko sveiką gyvenseną, atsiribojimą nuo mobilių visų internetų ir telefonų ir taip toliau, o eiti į sportą. Tai čia vienareikšmiškai viena iš sporto užsiėmimų aš būtinai rekomenduočiau. Tik aš gal kalbu apie tai, kad nereikėtų pririšti vat, prie futbolo ir tu turi būti futbolas. Tai aš ką turbūt rekomenduočiau, tai tėvam nekelti vaikam per nelyg didelių lūkesčių ir visada užduoti klausimą, ar aš noriu, kad mano vaikas būtų protingas, galingas, čempionas, numeris vienas, ar noriu, kad jis būtų laimingas. Tai aš pati, būdama pakankamai reikli mama, visada save stabdau to atveju, kaip sakau savo dukrai, ne, tu čia galbūt privalai, nu koks privalai. Mes auginam asmenybę ir aš visada, kai kalbu su tėveliais, visada sakau, na, nebandykit realizuoti savo svajonių savo vaikuose, nes vaikai yra
asmenybė, kuri užaugs pats ir jis atrasta savo kelią iš tikrųjų. O mes kaip tėvai galim jam padėti, taip, pavesti už rankos, pastumėti, sustabdyti, pamotivuoti. Visa tai yra labai, labai naudinga, bet tikrai neliepti. Ir aš visada sakau vieną esminę taisyklę, kalbėkime su savo vaikais, nesvarbu, ar jis bus mažytis, ar jis bus didelis, kaip su savo lygiu. Ir mes dažnai nesupranta tą prasme, kaip. Na, kad nebūtų liepiamosios nuosakos ir žodžio aš pasakiau, taip turi būt, nes aš geriau žinau. Tai jeigu tik tai tai prasidės, automatiškai jūs tolste nuo savo vaiko. Labai teisinga turbūt palietėte dabar momentą savo paskutinį sakinį dalį, ar ne? Tai vat pradėsime tolti. Man atrodo, kad yra be galo svarbu tas ryšys, ar ne, nuo pat mažų dienų ir ypatingai paskui jau augant ir vyresniem vaikam, aš pamenu, kai mano tėvai mane veždavosi ten į verslo kažkokius renginius, ar ne, į susitikimus. Ir aš tą pavyzdį matydavau iš labai skirtingų aplinkų, nes namuose tu tarsi esi namų žmogus. Darbinėje veikloje tu esi vėl šiek tiek kitoks. Kaip tas ryšys statosi, ar ne, ką tu gali kalbėti, ko tu negali kalbėti ir visokių kitokių dalykų. Tai tas ryšys nuo pat mažų dienų, galbūt, Laura, mes tai chronologiškai galima, ne, šiek tiek praeiti, bet vėlgi to ryšio specifika, ar ne, kokia turėtų būti tarsi su mažesniais vaikais ir paskui augant, jūs labai teisingai pasakėt, visada kaip su lygiu, bet supranti, kad tas vaikas yra mažas, ar ne, ir na, tų patirčių, ant kurių jūs gali statyti savo mąstymą, dar neturi. Mhm. Tai čia tas su savo lygiu, tai žinokit, net praktiškai tikrai ta žodžio prasme, tai yra su vaiku kalbėti arba pritūpus, arba į pasikėlų savo akių lygiją. Jau tai vaikas niekada nesijaus, kad jis yra kažkoks menkesnis, mažesnis prieš tėvus. Tai čia turbūt apie tai kalbėjo. Dabar kur tą vaiką vesti, tampyti, ar jį palikti kažkur ir taip toliau, čia aišku kiekvienų tėvelių pasirinkimas ir tokios turbūt tikrosios formulės negali pasakyti. Na žinoma, jeigu mes kalbam apie konferenciją, kuri trunka 2 metus, pasisodinti 4 metų vaiką ir liepti jam dabar išsėdėti ir sakyti, kodėl jisai toks neramus, na tai supraskim teisingai, nu, neikim į tos kraštutinumus. Bet parodyti vaikui, ypač gal truputį vat, jau 7-6 metų, vat, tam iki mokyklinė, jau parodyti, kuo gyvena tėvai, yra tikrai, tikrai naudinga. Paskui jau ten, ką rodyti, ko nerodyti, yra kitos problemos, kai jau paauglystė atsiranda. Čia gal perisim prie to etapo. Tai kas liečia mažus, aš manyčiau, kad labiau akcentuokimės ne visur būti kartu, o kokybiškai leisti laiką kartu. Aš tą kartosiu turbūt ne kartą čia sėdėdama šiandieną, nes dažnai mes klausim irgi, kas tas kokybiškas laikas kartu. Tai yra dėmesys vaikui. Tegul tai bus ir 15-20 minučių ar pusvalandis dienoje jūsų žimtoje be galo ten darbuose, versluose, bet aš kai sakau, pusę valandos skirti tik vaikui. Ir sėdėti ir statyti su jo Lego, neskrolinant telefoną, o tiesiog žiūrint į jokaujant, ir tai bus nepaprastai kokybiškas laikas ir tą vaikas prisimint visą gyvenimą. Labai gerai mintis. O tada einam jau prie vyresnių, ar ne? Mes suvokiam, kad tą vietinį ryšį statom ir aš tikrųjų su savo sūnum vat, labai pajaučiu, kad kada mes būnam kartu, tai yra viskas atidėta į šalį. Na, ten, kai smiega, aš susitvarkau, tada reikalus ar ne, bet kai mes kartu, tai jau mes leidžiam laiką bendrai, nes man įdomu jį pažinti augant, jam mane turbūt ar ne, irgi augant. Kaip yra su vyresniais, nes jie tarsi jau tampa tokie įnoringesnė, ne? Jie turi savo norus, savo draugus, savo aplinkas, su tėvais vaikam augant darosi mažiau įdomu būti kartu. Taip, tai čia tas toksai, na matot, yra vaikystė ir po to yra 3 paauglystės etapai. Pirmo lygio, antro lygio ir 3 lygio paauglystė, bet čia turbūt nesigilinsim į tą teoriją, gal labiau ką noriu atkreipti dėmesį. Tai iki 12 metų vaikui visas pasaulis yra jo tėvai. Nesvarbu, vienas tėtis, su kuo auga, su kuo gyvena, taip, nesvarbu, bet svarbu tas ryšys ir buvimas kartu su tėvais. Tai yra jo pasaulis. Kai sueinam 12 metų, na, plius minus čia gali ginčytis, vieni sako 11, kiti 13, na, priklausomai nuo brandos, bet vidutiniškai 12 metų vaikui reikia socializuotis. Ir aš kaip visada sakau, kai buvo COVID-o tas periodas, labiausiai nukentėjo būtent 12-14 metų vaikai, todėl kad jie turėjo socializuotis, bet jie dėjo uždaryti, izoliuoti nuo to bendravimo. Ir jiems ta žala socializacijos pasireikš truputėlį vėliau. Bet kas liečia, vat, tas, kad tėvai suprastų. O po to, jau nuo 13, nuo 12 metų, jau vaikas, vaikui įdomi yra aplinka, jo draugai, ta, kai jis veikia ir nereikėtų pykti, kad jis, pavyzdžiui, daugiau dėmesio pradeda skirti savo draugam. Tai yra absoliučiai normalu ir reikia tą netgi skatinti, nes kaip kitaip jam socializuoti. Taip. Įdomu. Aišku, man tai čia dar labai tolima, ar ne? Jei tai ateis. Labai tikiuosi, kad taip nebus, bet žinau, kad vis tiek ateis, ar ne? Laura, mes kalbam apie
sėkmingus vaikus ir tarsi visada suprantam, kad dalis tos sėkmės yra tas pasitikėjimas savimi, užtikrintumas gyvenime, nepaisant, kas jame atsitinka, ar ne, ir turėjimas galvoje tai, kad na, atsitiko, aš vis tiek galiu, aš sugebu, aš darau. Kaip mes nuo pat mažiausių vaiko dienų galime na, kreipti dėmesį ir kažką daryti, kad jisai atsirastų, ar ne? Auginti savivertę. Taip. Čia truputėlį reiktų atskirti berniukus ir mergaitės, vis tik tai, bet aišku, yra įvairių šeimų. Yra, kur gyvena tik su mama, gyvena tik su tėčiu, yra įvairių aplinkybių. Bet, kad reikia, vat ką suprasti. Mergaitei be galo svarbu tėčio komplimentai, palaikymas, geras žodis, nes tokiu būdu mergaitei ugdomas tas savivertės klausimas. Va čia yra labai svarbu ir tą noriu pabrėžti, kad tėčiai nepraeikit abejingi per savo, va, taip, nesvarbu, kad ir maža mergaitė, 7 ar 5 metų, kokia tu graži, kokia graži sugelė, o kaip tau tinka, kokios tavo gražios akys, ar tu kas nors sakė. Va tai ugdo mergaitės savivertę. Žinoma, o ką daryti, kai nėra tėčio šalia, ne? Yra tik tai, pavyzdžiui, mama, aš lygiai taip pat augau su mama nuo 3 metų, taip jau susiklostė, ir, bet aš turiu senelį. Ne, vis tiek kažkas turi kompensuoti tą vyriškus komplimentus. Tuo tarpu berniukam tėtis labiau yra atsakingas už tą na, vyriškumą, pavyzdį tą tokį ir taip toliau, bet taip pat tai susijęs su savivertė. Ir ta savivertė viešumoje, kaip jisai, jausis viešoje erdvėje. Nes lyg mamos labiau yra atsakingos už savivertę savo viduje, vat kaip aš šeimų, namų aplinkoje šeimoje, o kas liečia tėčio darbas, ugdyti pasitikėjimą išorėje. Ne? Kaip tą daryti? Tai vėlgi per palaikomuosius žodžius. Tai yra labai labai svarbu, ką mes kalbam, vaikam nepraeina. Kai mums kartais atrodo, ai, čia pasakiau nesąmonę, nu, čia atėjo per vieną ausį, jam išėjo. Ne. Yra tas archyvas, ta smegenų talpykla, kurioje viskas archyvuojasi. Tai. Ir reikalui esant, tai išlys, tiesiog. Tai žodžiu, tėčiai pakankamai atsakingi taip. Už tiek turbūt ir mergaičių, tiek ir berniukų, ar ne, taip. Tą pasitikėjimą savim taip. Ir už tą pavyzdį. Tokį tarsi mergaitį kaip moteriškumo pasitikėjimą savimi, o berniukam tarsi kaip vyro, vat, kaip aš kaip vyras vat, matau šalia pavyzdį. Bet kuriuo atveju visi mūsų vaikai yra mūsų atspindžiai, kaip be būtų. Taip. Ir aš visada sakau tokį posakį mamom, sakau, mamos, auginkit berniukus tokius vyrus, už kurio norėtumėt pačios ištekėti. Atsakau, tada bus tobuli vyrai. Tai čia turbūt patarimas yra mūsų žiūrintiem ne tik tėčiam, kiek mamom apie tai, koks yra svarbus iš tikrųjų tas vyro vaidmuo, ar ne? Ir kaip dažnai būna, kad mes jau keliose laidos esame aptarę, kad tarsi dar gajus tas yra, ar ne? Pas mus visuomeniai nusteikimas, kad vaikų auginimas yra mamų reikalas. Ir iš tikrųjų, vat, ir turbūt ir šita laida atsirado dėl to, kad mes matom, kad jų tėčiai įsilyja, jie nori įsitraukti, kartais ne visada moka, nes gyvent mūsų nieks nemokino, nei mokykloje, nei kažkur kitur, šeimoje dažnai irgi į tą teorinę dalį mes nesiveliam per daug. Tai vat mes darom dabar šitą darbą ir čia ir mamom visada sakau, kad ir jų darbas yra tėčius įtraukti į tą reikalą, nes nuo to priklauso, ką vaikas išsineš į savo paties gyvenimą, ar ne? Laura, mes vat pakalbėjom dabar apie savivertę ir iš tikrųjų kaip, nes pasirinkimo šiais laikais yra be galo daug, ar ne? Aš dabar vat matau, mano sūnui beveik 2 metai, mes nuo labai mažų dienų su juo vaikščiojom į visokius sėmimus, baseinai, kūrybiniai, smulkiai motorikai, stambiai motorikai, lavinimui, muzikos ir visokių tokių. Iš tikrųjų, pasirinkimas yra begalinis. Kaip mum kaip tėvam atskirt vis dėl to, kur galbūt vaikas yra gabesnis, ar ne? Nes pas mus vėlgi ta logika, kaip atsimenu ir mokyklose, reikia eiti pas korepetitorius ten, kur tau prasčiausiai sekasi. Aš visiškai kitą logiką turiu ir man atrodo, kad gyvenime tu turi daryti bent vieną dalyką labai labai gerai. Todėl pas korepetitorius reiktų vaikščioti ten, kur tau sekasi be galo gerai ir dar labiau gilinti tą žinias. Kaip mums, kaip tėvam, surasti tą giją aukso, ar ne, kur vaikas yra tikrai gabus, jis nori, jis tengiasi ir kaip į ten nuvesti? Oi, čia be galo sudėtingas klausimas. Ir aš pasakysiu, kodėl. Pradėkim nuo to, kad tėvai korepetitorius samdo vaikam todėl, kad mūsų švietimo sistema tuo paremta. Reiškia, tu turi būti, tavo turi būti vidurkis toks, tu turi išlaikyti egzaminus tiek, taip. Kad įstotum ten. Ane? Ir tas atsitinka, kad jeigu tu, tavo vidurkis yra prastas, nu gerai, tau nesiseka matkė ir tu su matematika neturi, korepetitorių nesamdai, turi ten 5, lietuvių tau labai gerai sekas, tu korepetitorių samdai, tau ten 10 su plius, išlaikyi 100 egzaminą, a kur tu stosi?
Ir kad neatsitiktų taip, kad kai tau reiks stot, tau prireiks tos matematikos. Ir tu sakysi, o kodėl aš neėjau pas korepetitorius? Todėl aš, kaip sakau, mūsų švietimo sistema sukurta taip, kad mes turim ugdyti universalus. Generalistus. Taip, multiprofesionalus, pavadinkim taip. O tuo tarpu, sakykim, kitos, ten žinau, kiek ir Izraelį ir taip toliau, yra vat, būtent tuo paremta, kad vaikam ugdyti, ir netgi žinau tam tikrų privačių mokyklų esančių Lietuvoje, kurios būtent į tai yra orientuotos, kad į tą gabumą. Tačiau, kaip jau po to susidurima su egzaminais ir kai tada jau pas mane atbėga iš pustom akim Laura padė, kur man stoti, va tie vat, paaugliai, maždaug nuo 15 taip. Iki 19 metų, va tada ir prasideda. Nu taip, aš ten dėmesio neskyriau, o dabar paaiškėja, kad vis tik tai tavo gyvenimas turi sėtis su matematika. Tai čia yra labai sudėtinga ir aš vis tik tai sakyčiau, reikia laviruoti, žiūrėti. Ir iš tiesų, jeigu vaikui yra bėda su kažkokiu dalyku, fizika, tarkim, chemija ar ten matematika, aš rekomenduočiau vis tik tai padėti, jeigu išgali, tikrai mes iki 6-7 klasės išgalim ir patys, aš ir pati dar iki 8 padėjau dukrai, kiek reikėjo. Ir aš manau, kad mes turime tam, todėl kad neatsirastų spragų, nes po to atsiranda vaikam nepasitikėjimo jausmas, tada po to nepasitikėjimo visiškai apatija tam dalykui, tada jisai sako, tada jau ant tiek daug spragų, kad jisai sako, aš jau ir nebeišmoksiu, ir tikrai atsiranda psichologinių didelių problemų. Todėl nesakyčiau, kad reikėtų samdyti būtent ten, kur gabus, dėl mūsų esančio švietimo sistemos, kas liečia kaip pastebėti mažose vaikose, tai jūs va ką tik tai pasakėt. Visa tai, kur jūs vedat savo vaiką, ugdo jo tiek dešinį, tik kairį smegenų pusrutulį. Ir kai dažnai manęs netgi tie paaugliai ten kokie 9-tokai, 10-tokai, kai aš vedu kokias mokymus jiems, jie sako, žinokit, mes tai bėgam iš visokių muzikų dailių, ką ten, žinai, nuveiksti ten, tai sakau, jūs blogai labai darot. Skoro jūs iš vis suvokiat, kodėl yra muzika ir dailė. Jo, kodėl? Sakau, tam, kad vystytų ir lavintų jūsų dešinį kūrybinį smegenų pusrutulį. Nes visa kita matematikos, fizikos, visa šita lavina kairiai. Tai jūs lygiai taip pat, kaip nuo mažumės ugdote vaiką, jūs akivaizdžiai matot. Kodėl yra sakoma, žiūrėk, jau 3 metų vaikas kaip jis piešia. Škesio iš ties ten yra gabumai, neįmanoma to nepastebėti. Įmanoma to nepastebėti, jeigu tu neleidi laiko su vaiku, jeigu tu su juo nepieši, jeigu tu nenaini pas auklėtoją ir nepaprašai, ar galite man duoti vaiko piešinius. Tiesiog mūsų laidas, ypatingai kai yra darželiai, vat, mūsų laidas yra auklėtojai, kurios mes turime klausti, turime, kur tas mano vaikas gabus ir galbūt iš tiesų jam reikia į dailę eiti ir mokintis, gal jis net nebus dailininkas, aš pati muzikos mokyklą baigiau ir ką, aš nieko su tuo nedariau, bet aš jaučiu muziką ir aš jau jaučiu, šiurpas man nueina, jeigu ta muzika iš ties yra ta gili, man reiškia, išlavino tą kūrybinį. Ir ką tai reiškia? Kai mes ugdome savo dešinį smegenų pusrutulį, jį lavinam, kas atsitinka, nesvarbu, mes galbūt būsime finansininkai, tai mes turėsim tokią gerą kūrybiškumą savo, tokį gerą išlavintą, kad mes rasim įvairiausius būdus rasti sprendimam. Laura, gal galim sukonkretinti, ar ne, šiek tiek vėlgi, jūs paliečiat dešinį ir kairį pusrutulį, ar ne, gražiai piešia. Kokie tai yra užsiėmimai mums kaip tėvams, per kuriuos mes galime tam tikrus tokius bendrus talentus vaiko pamatyti, ar ne? Tai yra piešimas, tai galbūt ir ne kūrybo motorika, ten yra vėlgi, nežinau, mėgsta kamuliai spardinti galbūt, ar ne, ir vat, aktyviau kažką tai veikti, galbūt mėgsta dėlionės dėlioti. Ar yra tokių standartinių, ar čia vis dėlto daugiau iš to, kad tik bendro galima šiek tiek pagauti vaikui augant? Mhm. Šiaip tai labiau turbūt iš bendro. Po to jisai pats, žinokit, atsitinka taip, kad pats vaikas pasako kryptį, kur jisai nori. Ane? Ir jisai pasakys, ar jis labiau nori muziką, ar jis labiau nori dailę, kuriam labiau sekasi. Tai pasakyti, kad dabar vaikui gerai sekasi piešti, jam, pavyzdžiui, nesiseks matematika. Taip kaip, žinokit, aš tikrai žinau nemažai muzikantų, kurie yra chirurgai ir gydytojai. Tai ką tai atrodo bendro turi? Ne? Tai yra tam tikri gabumai, aš sakyčiau netgi taip. Vėlgi grįžtų prie pirmojo klausimo ir pirmos temos mūsų pradžios, tai yra leiskit vaiką išbandyti save visur. Nes galbūt jūs nežinote, kur jo yra talentas. Ir tik išbandžius, tu staiga sužinai, kad va, pažiūrėk, kaip atsiskleidė balerina, mano dukra turi būti, jos puikus. Aišku, vėlgi, yra ir fiziologiniai tam tikri dalykai, ne? Yra ir netgi sporte. Sportuoja po 10 metų vaikai, bet jau treneriai žino, kad tas labai gaila. Tarsi lik nurašo, bet iš kitos pusės žino per ilgą patirtį, kad jis neturi tam tikrų fizinių gebėjimų pasiekti olimpiados pirmą vietą. Ir jis bus vis tiek tas vidutinybė. Taip. Tai ar jam reikėtų toliau siekti, aš tai vadinu, tegul tai bus jo pomėgis.
jo gyvenimo dalis, sportas. Bus geras mėgėjas. Taip, bet nereiktų galbūt sieti jau jo karjeros su tuo, o ieškoti tos specialybės. Aš labai daug savo patirtį turiu šokėjų, pavyzdžiui, kuris sako, mano gyvenimas bus šokiai. Ir visiškai nesigilina į mokslus. O sakau, kas jeigu tu gausi tokią traumą, kad nebegalėsi šokti, ką tu tada darysi? Taip. Laura, dar toks vienas klausimas, vat jūs paminėjot, vaikai yra mūsų atspindys, su kuo aš absoliučiai sutinku ir mes sakom, iš kur tas vaikas toks, na, jis iš tėvų atėjo, ar ne? Šitoj vietoj galbūt galim šiek tiek paliesti, kiek vaikui yra svarbu tuo, ko tėvai užsiima, ar ne, tiek, kiek jie dažnai disciplinuotai tuo užsiima, ar ne, nes aš, tarkim, vat, jaučiu, ar ne, ten tu sportuoji, ten disciplinuotai, rutiniškai. Taip. Kiek tai pasąmoningai vaikams ugdo panašius tokius įpročius, kokius mes turim tiesiog kaip tėvai? Tikrai ugdo, bet aš visada sakau taip, ta žinutė, kurią jūs parnešat namo iš savo veiklos, tai va ta žinutė ir lieka vaike. Pavyzdžiui, jeigu jūs grįžtate nuolat iš darbo su pykčiu, problemom visokiom, nors jums labai gerai sekasi. Puikus atlyginimas arba verslas sekasi puikiai, viskas yra tvarkoj, bet namo jūs iš savo verslo parnešat tik tai neigiamą emociją, kas vaikui susiformuos per ilgą laiką, kad ten, kur yra tėtis, ten yra neigiamą emociją. Na? Lygiai taip, kad jie, jeigu, va, aš kaip sakau, dažnai tėvai neskirdami laiko, jie perka vaiką. Na? Taip liktai galvodami, kad aš dirbu tam, kad pasiūlyčiau vaikui daugiau. Kad jis būtų turtingesnis, kažkokį statusą užimtų ir visą kitą. Na, dėja, vaikai to nesupranta ir jam reikia tik tai vaiko, tėčio arba mamos laiko kartu ir jie tikrai į tos finansus, į brandus, jie tikrai nekreipia dėmesio. Tai čia šitoj vietoj tada aš sakyčiau, kad tėvai parnešdami, rodydami pavyzdį vaikam namo, vat ir daro tą pagrindą. Jeigu mama grįžta, pavyzdžiui, aš pati esu pakeitus karjerą ir aš anksčiau grįždavau visada pikta mama, nes turėjau labai džiulės atsakomybės, tikrai ir skyrių didelių vadovė buvo ir taip toliau, ir aš parnešdavau iš ties labai tokią neigiamą foną namo. Aš tarsi grįždavau su pilku debesiu. Ir aš tikrai pati susimaščiau, ką mato mano dukra. Kad mama gerai, čia turi statusą, atlyginimą, viskas jai gerai. Bet ne kažko negerai, ten nelaiminga. Taip. Ir aš tada, kai pakeičiu savo gyvenimą ir šiandienai aš kiekvieną kartą grįžtu tokio akim ir skautu, žinai, aš turiu tokią konsultaciją, susitikau su tokiu žmogum ir jam toks geras atsiliepimas. Koks susidaro vaizdas? Žinot, koks aš galiu pasakyti, ką pasakė visai nesnai mano dukra? Sako, tu man esi pavyzdys, aš noriu daryti viską taip, kaip tu darai. Bet tas Fausta, tu turi savo kelią ir tu įrasi taip. Visai kitokį, svarbu, kad tai teiktų tau džiaugsmą. Bet aš tai sakau, vėl grįžtam. Ar laimingas, ar koks norim, kad vaikas būtų. Tiesa. Pakalbam apie vyresnius vaikus šiek tiek. Jūs esate 16-metės mama ir dabar aš suprantu, kad jūsų profesija yra be galo aktuali, jūsų dukrai, ar ne? Kokios yra vis dėlto tos technikos, mes pakalbėjom apie tą laviravimą vis dėlto švietimo sistemoje, nes sistema yra sukurta visiems, tai yra ne individualistų ugdymo sistema, ar ne? Tai yra tiesiog bendras katilas, kaip aš irgi mėgstu vadint. Ir tarsi tas išlaviravimas su mokslais, bet kaip vyresnių vaikų tėvam ir nuo galbūt nuo kurio amžiaus jau reiktų pradėti galvoti apie galbūt pokalbius apie jų norus karjeroje, ar ne? Nes na, jie dažniausiai mato tėvų veiklas, tai natūralu, kad nori, nes apie tai daugiausiai supranta. Arba nenori. Arba nenori, nes mato, kaip jūs ir sakėt, ar ne, kad taip. Tėvai grįžta be sielos iš tų veiklų. Nuo kurio amžiaus jau reikėtų pradėti galvoti, kalbėti, galbūt ieškoti jau pačiuose vaikuose kažko, formuoti. Būtent tai, kad na, nebūtinai sakau, kad iš anksti jau nueiti į tą, bet kad ir mes patys būtume iš tikrųjų pasiruošę ir padėti su, kaip čia pasakyti, na šiek tiek gidais tokiais pabūti šitam keliai. Na, pradėsiu turbūt nuo statistikos, kad virš 60% jaunimo nenutuokia, kur stos ir ką darys. Ir žinot, va, kai sakot nuo kada, tai vėlgi ta mūsų švietimo sistema pasirūpino nuo kada. Tai yra 10 klasės antroje pusėje, tu privalai, kartais pažymiu, privalai pasirinkti tuos dalykus, kuriuo tu laikysi egzaminą. Reiškia, tau yra 16,5-17 metų ir jau tu turi žinoti. Šitas profiliavimas. Taip, kuo tu būsi. Na ir supraskim, kad aš dirbu lygiai taip pat karjeros konsultacijos metu su vyresniais žmonėmis, kuriam yra 40 metų ir jie dar nežino, ko jie nori būti. Tai įsivaizduokim, užkraunama šitą atsakomybę vaikum, kuriam yra 17 metų. Aš tikrai domėjausi kitų šalių švietimo sistema, yra įvairių įdomių pavyzdžių, ką aš matau ateity vis tiek kažkaip vienai par kitai pateis. Tai jau 10 klasėje visi ir susgrimba ir sako, kągi dabar daryti, kaip tam vaikui padėti. Ne? Koks mano yra patarimas iš šalies,
Tai iš šalies turbūt patarimas, ką dažnai daro klaida vaikai, tai pasirenka mažiausiai kiek privalu. Reiškia, jeigu reikia tris pasirinkti, aš ir pasirinksiu tris, visus kitus atmesiu. Tai aš visada sakau, jau geriau pasirink daugiau, paskui išlaikyk jos ten 50%, bet jau turėsi to dalyko laikymą, negu tave priboja. Nes kai tu pasirinksi tik tris laikomosius dalykus, tave absoliučiai pribos galimybės toliau stoti. Nesgi tu nežinai, kur nori. Nebent tu žinai. Pat jeigu tu tiksliai žinai, tada viskas ok. A dabar kaip žinot? Tai aš ką rekomenduoju labai gilintis į save. Į asmenybę ir net pačiam tam jaunam žmogui. Žinoma, branda ateina labai skirtingų metų. Vienas jau 14, žinokit, kai aš turiu tą akademiją, ten įsivaizduokit, dirbu nuo 9 iki 17 metų vaikais, vienas jau 10 metų jis sako, ko aš noriu būti ir ką aš tiksliai noriu daryti. Įsivaizduojat? O kitas 17 didelėm akim, sako, neįsivaizduoju, nenutuokiu. Ir dažnai mes pakimbam ant to, kad sako, jeigu jau matematika gerai sekas, tai jau tu eik į finansus ar į vadybą. Ne? Nu, jeigu lietuvi, nu, tai gal ten kur nors prie kalbų filo kažkas tai. Tai visiškai nesiečiau, nes kaip ir minėjau pavyzdys, labai puikių matematikų ir netgi tų pačių gydytojų yra puikių muzikantų, meninės srities atstovų. Tai čia šitoj vietoj turbūt bandyti pažinti patį save. Per įvairiausius, yra įvairiausių edukacijų, yra įvairiausių dalykų ir stebėti save ir bandyti įvairiose srityse. Elementariai, net ir mokyklos yra tokie kaip projektų valdymai. Ne? Tai tu žiūrėk, kas tau ten geriausiai sekasi. Ne? Ar tau geriausiai sekasi, galbūt užgimė lyderių ir tau labai puikiai sekasi valdyti tą visą procedūrą ir valdyti žmonės. O gal tau labai patinka žmonės įkvėpti? Gal... Bet čia iš tikrųjų tėvam turbūt, ar ne? Laura, šiek tiek įsiterpsiu, reiktų žiūrėti, vat... Aš save atsimenu iš mokyklos ir va dabar, ką aš nekat, tai labai rezonuoja, ar ne, va, kad yra labai daug tokių šalutinių savybių, kurios nesusiję su gaunamais pažymiais. Kai žmogus jau pradeda paauglystai formuotis, ar ne, ir tu staiga turi na, pagauti šitą momentą ir irgi suvokti lygiai taip pat, kad na, į vieną ar į kitą pusę jis yra, gal yra gabus pasukti. Tai va, aš būtent ką ir sakau, ir nu, negaliu nepaminėti, bet va, kaip ir paminėjot, esu įkūrus tą Master Academy, ne, tai ją ir įkūriau tam, kad vaikai galėtų save atskleisti kitose srityse, nei tik tai dalykose, mokyklose. Ir ta akademija yra tam, kad jie išbandytų save kūrybiškume, lyderystį, finansiniam raštingume. Na, pačiupinėtų save truputį per kitą pusę, nes dėja mokykla to nesuteikia. Ir tas yra vat, turbūt spraga švietime, kad trūksta vaikam tų edukacijų mokyklose, kurios jam leistų save pažinti per kitą prizmę. Ta. Na, pavyzdys, vaikui sako. Stok, sakyk, kai lėraštį. Nu, prastai pasakyk, su intonacija bloga. O kas mokina, kaip tą daryti? Taip. Intonacija, kaip tą. Jeigu dramos burelį lankai, tai laik, pasakysi greičiausiai gerai. Nu, įgimtai, gal buvai ten darželį, gal koks buvai scenų ir dažnai lėraščių sakydavai, pavyko. O tas, kuris nepavyko, tai ai, kas nors mokina viešo kalbėjimo, jį mokina tos pačios kūno kalbos, ne? Šito nemokina. Ir aš netgi susiduriu su paaugliais, su tais jau vyresniais, 10-tokais, 11-tokais, kurie sako, pas mus buvo viešo kalbėjimo mokytoja ir jinai liepė stovėti rankas taip tiesiai laikyti prie savęs ir žiūrėti į galutinį tašką, nei žmonės, kad tavęs neblaškytų. Tai čia yra nu, absoliučiai profaniška, kaip tik tu turi lakstyti per visų žmonių akis, kad visi jaustų kontaktą. Tai vat, kaip save atskleisti šitoj vietoj, nu, dabartinė švietimo sistema nėra tam, bet tėvai gali stebėti šalies. Žiūrėkit, ar vaikas giliai kapsto? Elementariai, bendraukit, klauskit klausimų ir matysit, kaip aš vat užklausiu. Man labai lengva pažinti jaunuolį, kuris sėdi prieš mane, aš jo klausiu, kaip tau su matematika? Atsakymas gali būti gerai. O gali būti, nu, kaip čia pasakius, nu, su matematika būna įvairiausius ir jis pradeda, taip. Va, jau reiškia, jo komunikaciniai sugebėjimai yra ryškesni. Aš kitaip paklausiu, kaip būnant šalia savo vaiko, jį matant nuolatos, tu gali nematyti jo įgūdžių, jo talentų, kurie yra, ne? Aš kalbu ne apie ten piešimo talentus, taip. Apie kitus, kurie pravers kiekvieną dieną gyvenime. Čia didžiulė tiesa, iš tikrųjų, aš sakau, čia ne tiek gal per savo vaiką, kiek per save šiek tiek dabar jau perleidžiu, nes kalbam apie vyresnius ar ne, bet absoliučiai taip. Ir iš principo dar vienas toks vat, pastebėjimas, ar ne, kad vat, aš galvoju, mano sūnui, jisai baigs mokyklą po, nu, 16 metų, sakykime taip, ar ne, ir po 16 metų mes dabar matom, kiek atsiranda naujų visokių profesijų. Ir turbūt dar po 16. O kiek jų dar nebereikės jau? Kiek jau nebereikės, o kiek jau atsiras tokių, kur mes dar net nežinom šiandien taip. Apie jas ar ne, nes dabar taip. Mes matom dirbtiniai intelektai, įvairios technologijos ar ne, visa kita, rinkodaros technologijos, kur
tuo metu ten 2008, kai aš baiginėjau mokyklą, mes ten apie tai net girdėję nebuvom. Mm. Na, ten tokių science fiction knygose galbūt, ar ne, fikcijos prisiskaitė. Mm. Čia man yra svarbu, ar esat galvojusi apie tai, na, jūsų, aišku, jau dukra jau dabar praktiškai duos lenkstis, ar ne, kada reikės apie tai galvoti, bet kaip sakėt, kartais būna, kad 40 tau tiesiog ima ir pasikeičia gyvenimas. Kaip tėvam būti sunų dieną, galbūt taip aš pasakysiu, ar ne, tas up to date, sakykim, kad nu, tu žinotum būsimas tas profesijas aktualias, galbūt, kur vaiką na, galima palenkti šiek tiek. Žiūrėkit, jūs dabar vat uždavėt klausimą ir aš iš karto galiu pasakyti, jūs formuluojate klausimą į ateitį pagal savo mentalitetą. Įsivaizduokit, kad yra žmonių visokiausių, nu, pareigų atstovo, ne, taip. Ir kai kurie žmonės, nenorėdama nuvertinti nei vieno, net tokio klausimo nemokėtų suformuluoti. Suprantate, apie ką aš kalbu, kad kartais yra mes ant tiek kartais būnam žemiški, stovim taip ant žemės ir aš netgi, kai dirbu, žinot, su paaugliais, pavyzdžiui, man pasako, ko nors mergaitis, kokiu tu nori būti. Jis sako, nu gal kokia floristė. Sako, kodėl floristė? O aš pagal veidotyrą matau, kad jinai mažų mažiausiai gali būti miesto landšafto architektė, ne? Jis sako, kodėl floristė? Ir jis pasako, kad mano mama ten dirba ten, nenoriu vardinti kur, tėtis dirba ten ir tu taip. Supranti, kad tie žmonės nekelia tokių klausimų ir tam vaikui tenka pačiam kelti. Ir jisai vat kiek pakelia, tiek pakelia pagal tą na, mentaliteto. Dėl tėvam aš turbūt ką patarčiau, mokytis patiem. Ir nepriklausomai, kiek jums yra metų, ar jums 50, ar jums 20, nenustoti mokytis, nenustoti domėtis. Ir va, ką jūs kalbate apie dirbtinį intelektą, aš kaip tik dabar mokausi jį įvaldyti, ne, tam reikalingam mokslai. To nepakanka turėti programėlę, reikia tą išmanyti. Ir aš pati užduodu klausimą savo, kokių profesijų nebereiks. Šitos nebereiks, šitos nebereiks, šitos ne. Tai kaip dabar tą vaiką paprofiliuoti prieki ir kaip jam padėti, ne, susiorientuoti. Bet yra specialybių, kurių niekas nepakeis. Yra iš tiesų tokių, taip. Turbūt reikia labai į tai orientuotis, bet atsiras daugybė naujų, kurių mes dar net negalim sugalvoti. Aš kol perpratau dirbtinio intelekto iš vis savoką, aš nu, suprantu dirbtinis, ką tai reiškia. Aš tik taip per parą laiko, būdama jau tokių metų, nu, nu, jau save vertinu vyresnė pagal savo kartą, ne, suvokti, kaip jis veikia. Sprantat? Man reikia persiorientuoti, kaip taip. Jis veikia. Tai kaip man nuspėti, kas bus po 10-15 metų, yra be proto sudėtinga. Bet aš manau, kad tikrai pasikeis labai greitai švietimo sistema, nes dirbtinis intelektas užvaldo. Ir jau vaikam nieko nebereik mokytis. Taip, tas, visus atsakymus tas ir turi. Labai. Ir tikrai, žinokit, laukiu ir galvoju, kas bus toliau. Ir pasakyti ir nuspėti yra sunku, bet aš sakyčiau taip. Jeigu vaikas turės vienokį ar kitokį talentą, jisai lengviau išlaviruos. Va, ir aš norėjau dar užduoti turbūt vat, klausimą. Tokį pabaigai, aš kažkaip filosofuodamas apie tai, vat sakot, užduoti tos, aš dažnai savo tokius klausimus užduodu, vat apie savo sūnaus ateitį, ar ne, ir kad atrodo nepadaryti klaidų, nors vėl, kaip pačioj pradžioj sakiau, esu girdėjęs tą frazę, reikia, sako, netrukdyti vaikam užaugti. Na, bet tu vis tiek esi pagalbininkas ir lydėtas tame kelyje. Man kažkaip rodosi tokia mintis, kad svarbiausia turbūt bus va, tas dešinysis kūrybinis pusrutulis tikriausiai, kad vaikas jisai būtų kūrybiškas, ar ne? Jisai mokėtų matyti kitų kampų, jisai nepasimestų situacijoje ir net mes kalbam apie kūrybą, tai ne paveikslą nupiešti, taip, taip. Bet kūrybiškai pažiūrėti situaciją ir rasti spijos na, tos problemos sprendimą kažkurioje tai vietoje. Kiek tame, va, tokioj hipotetiniai frazėje, kiek tame mes galim pamatyti racijos? Aš turbūt pasakyčiau taip. Kūrybiškumas, nesakyčiau to lygų, bet manau, kad turbūt dar svarbesnis dalykas yra emocinis intelektas. Šito nepakeis dirbtinis intelektas. Dirbtinis intelektas pakeičia logiką, pakeičia tam tikrus dalykus. Emocinį intelektą, dėl ko sako, profesija kaip psichologai, jinai neišnyks. Nes mes turime ryšį su žmogu, taip. Mes norime su juo bendrauti ir atjautos. Atjautos tenai jos tiesiog negali būti, ne? Nes tai yra nu, aparatas, robotas, vadinkim taip. Tai turbūt lavinti vaiko ne tik kūrybiškumą, bet ir emocinį intelektą. Ir, kai, ir netgi dabar girdėjau visai nesenai psichologų vieną paskaitą, kurioje buvo sakoma, kad dabar vadovai yra geresni ne tie, kurie masto logiškai, kurie labai moka skaičiuoti ir dalykiškai sudėlioti viską į lentelės, suvaldyti situaciją, o tie, kurie turi didesnę empatiją ir jausmą žmonėm. Vat tada ir yra stipresnė įmonė, stipresnė organizacija, nes tada yra jausmas, taip. Jutimas ir bendruomenė. Ar galim, Laura, rezumuodami pasakyti, kad norėdami užauginti sėkmingus vaikus, pirmiausia, turime
kaip jūs ir sakėt, mokytis patys, būti savo vaikams aktualūs, taip, suprasti, kas vyksta šiandien, o ne kai mes ten mokėmės kažkada prieš 20 metų ir patys būti, na, pasakysiu angliškai, tą up to date, ar ne, mhm, su kiekvieną dieną eiti koja koja. Taip, vienareikšmiškai sutinku, ir, bet turbūt už viską svarbiau yra būti su to savo vaiku kokybišką laiką. Tada jūs viską matysit, viską jausit ir viską žinosit. Super. Laura, labai noriu padėkoti jums už tikrai greitai praskriejusi laiką mūsų pokalbį ir man atrodo, kad tiek temų palietėm, kad dar turėtume kokiam šešiom laidom į priekį apie ką pasikalbėti. Tai tikrai nuoširdžiai ačiū, kad skiriat laiko. Manau, tikrai ir mūsų žiūrintiem tėvam mes davėm daug tokios inspiracijos, ar ne, vat ir atsakymų tam tikrą prasme į klausimus, tai kągi man daryti. Jūsų nepaleisim tuščiom. Mūsų laidos partneris, geriausia veterinarijos klinika Vilniuje 8 drambliai, žinau, kad turite šunį. Jums dovanoja dovanų kuponą, tai tikiuosi, kad neprireiks labai ten tokiem, sakykime, sunkiem dalykam, bet šunys mes ir vieno iš savo laidų šnekėjom, kad ar ne, yra rutininiai dalykai, dėl kurių klinikose reikia lankytis. Tai Laura, čia yra dovana jums. Ačiū jums labai. Ačiū Laurinai už pakvietimą. Ir mūsų žiūrovam noriu padėkoti už tai, kad skyrėt savo pusvalandį praleisti šioje laidoje su mumis. Manau tikrai, kad jums buvo naudinga. Aš vėl kaip ir kiekvieną savaitę išmokau labai daug naudingų dalykų į ateitį. Tai su jumis susitiksime kitą trečiadienį įprastų laikų 20 valandą portale lrytas.lt. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui.